Вмерла Україна і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться долья. Лабо свакере сербуки да посвякінді і сілге. Тісоки на трансляції ще. Сегмінгас норс ефективей. Просіверче по крепчу ветерана сірче. Ужмеса з камуліс. Позіції ти ж гірде ставо репліка смайди. Думар пошок дину арму да тісай. Що ж спалси ну до сліпо віку. Уганас паласіосес. Епіс, кай сейкас всегда. Брадіна рухтіня старту пейкене. Ля контерс. Ir puikiai pasigynė, bet pradėtis neleido Falasijus pelnyti taškų. Dar vienas antras. Stebino ir vis dar nesiliauja to daryti Sibet ekipa. Paskutinė atakai skirto laiko sekundė. Eimantas tankė. Per trumpas metimas pabėga Šeškos ir... Nustežime ir paskutinė pirmosios rungtynių pusės minutė. Jonatanas varžovų arenoje. Du sykius jau žaidė šios komandos reguliariame sezone. Čia pavyksta metimus. Sabeckis prieš Lekomtą ir... Oi, kaip Lekomtas. Visai nesigina Lekomtą. Atakuoja Manu Lekomtą. Gera Kisieliaus gynyba. Armudas iš toli. Ai, sėja Armudas. Žaidžia... Kiaurai, Varnas pro Lekomtą. Lekomtas. Iki susitikimo galo būtent... Fizinių atšvilgių. Panašu, kad tų fizinių. Amaras Tylo, Giedrius Staniulis ir Tyleris Kevano. Aš esu geras perdavimas Kisieliui. Arvodas prieš Palacijos metą per ranką. Ai, sėja. Daugiau Laisijos varžuoms ties perimetrus. Provokuoja tuos metimus Šiulius. Oi, Sabeckis. Neta kas? Jis gražiai prasimeto kamuolį per dešinį pekį. Vėl išmestas metimus Sabeckis ir Donatas Sabeckis. Almaras Lekomtas prašau. Skėšė rankomis Virginijus Šeškus po tų metimų. Taip pat gera iliustracija. Na, treneris tų metimų už krepšininkus nesumės. 5 iš 37 tritaškių.